Dėmesį, prieš pradedant žiūrėti šią laidą, turiu jums naujieną. Kaip daugelis nustebite ir esate matę, kad mes mėgstame iššūkius ir esu ne vienas sugalvojęs, tai pirmas buvo, kad rinkome geriausią masalą ir žvejojau tik būtent to masalo. Kitas iššūkis buvo, kad rinkome 500 laikų, kur ten surinkome daugiau negu reikia. Tai va, tas dvi laidas galite pasižiūrėti. O dabar turime mes naują iššūkį. Befilmuodama šią laidą, sugalvojau, kad reikia kažkokio iššūkio. Spiningas man dar yra kaip ir toksai kopiu spiningavimo laiptais. Tai bet vis tiek aš toksai, kad galvoju, ką čia tokį įdomus reikia padaryti. Ir sugalvojau. Taip, mano mėly žiūrovai, jūs, sekėjai visi, nauji prenumeratoriai, siūsite man savo guminukus. Taip, tema guminukai, mikromasaliukai, tai pusantro ant dviejų solių dydžio, nedidesni, nesiūskite man tokių gumų lydekų. Tai pagrindas, kad sugauti ešerį ar lydeką. Ir taip, esmė iššūkio, kad jūs siūsite man, o aš padarysiu atskirą laidą su jūsų atsiūstais guminukais ir ten juos bandysime, testuosime, bandysime kažką sugauti ir manau bus labai įdomi laida. Ir dar, kad būtų įdomesnis iššūkis, prijungiau konkursą, kuriame dviem mūsų sekėjam padovanosime po 3 pakelius fishup guminukų naujų. Ir nugalėtojai bus išrinkti jau toj laidoj, kai gaudysime su jūsų guminukais. Ir dar tie laimėtojai abudu gaus tuos guminukus, kur jūs atsiuntit. Tai yra tie guminukai, kurie atkeliaus pas mane, neliks pas mane. Aš su jais ten pabandysiu, pagaudysiu, kažką pagausim. Iššūkis konkretus yra. Siunčiat man guminukus, darom laidą. Ir paskui renkam nugalėtojus, kurie gaus 2 žmonės, po 3 pakelius. Ir paskui padalinsiu tai, ką jūs atsiuntėt. Jiems išsiūsim visą tą vat, komplektą didžiulį. Taigi, pakuojate guminukus, atrenkate ten savo geriausius, šustriausius ir pačiausius. Nežinau, ten 3-4 vienetus, po 2 galit. Jeigu nukas, aš antrą dėsiu. Taigi, paimat lapuką, užrašot savo vardą. Kažkokią galite istoriją parašyti apie tuos guminukus. Ten tarkim ant šito, ten pagavau savo trofėjų ir panašiai. Sulankstot į voką guminukus, supakuojat ir siunčiat man. Toliau siuntimas į Tauragės bet kurį DPD arba Omnivos paštomatą. Kontaktas mano. Taigi jūsų siuntinių lauksiu iki gruodžio 1 ir toj laidoj tikrai pasistengsiu paminėti visus, kas atsiuntėt guminukus. Dar labai svarbus dalykas, kad nepraleisti tos laidos ir kitų ir ateinančių iššūkių, būtinai prenumeruokit kanalą, būtinai. Dabar paspaudžiat ir prenumeruojat. Kuo greičiau užsiprenumeruosit, paspausit varpelį. Ir matysit visas mūsų laidas bei ateinančius iššūkius. Tai va, dalyvaujat, pakuojat, siunčiat, visą informaciją daviau. Nepamirštam, kad dalyvausite konkurse, kur laimėsite guminukus. Taigi, ką, žiūrim video, ką aš ten pagavau. Kaip matot, už nugaros vanduo. Ir kažką šiandien žvejosim. Bet žvejosim ne feederių, ne plūdę, o spiningų. Ultralaitas šiandien guminukai, mažiukai, vabaliukai. Pirmas ežeras, tai yra Užlenkio ežeras. Mano klubo draugo Simo mėgstamas telkinys. Turiu nusimatęs dar vieną telkinį. Jeigu čia nieko gero, važiuosim tada prie jo. Į vieną Nemunų senvagių. Aš šiandien gaudysiu nuo kranto. Ir esmė, tikslas šiandien mano iškeltas yra pagauti 10 ešerių. Tai va, 10 ešerių. Ir galbūt kokia, tarkim, 2 lydekas.
nedidelės. Ultralaito, tai čia ant tų mažų masaliukų, čia kažko tai didelių monstrų nepagausiu, bet visko būna. Oras šiandien toksai apsiniaukia, tauragėtai išvažiuojant pylė lietaus gerai, tai galvojau gal suktis nevažiuot, bet pasižiūrėjau orus, kad čia turėtų būti nedaug lietaus, tai vėjukas yra nuo vandens, nežinau kaip reikės užmest, bet kažkaip tai bandysim. Tai va, tas oras vėl nežino, čia šiandienis lydekinis, jis ešerinis, bet mano nuomonė šitoks oras tai yra sėdėjimo namie prie teliko oras. Bet, kaip sakant, užtenka sėdėt, einam, ruošiamės įrankius. Kotą naudoju ultralaitą fast akcijos. Nuo 1 iki 7 gramų ir 2 metriukai. Ritė čia 2000. Jis jaučiu nuo šitos sistemos. Džigrig liktai. Ką? Pirmą lygą ką turi? Ką? Čim-čim! Viena yra. Ką, turim pirmą lydekioką. Va, ant gintariuko smeigė iš antro karto. Liuks. Man netgi tokio žuvį suteikė emocijų. Kas čia? Du delnai, bet smagu. Vis ne prie teliko sėdėt. Tai mes tave paleisim. Pirma. Ką, visai smagu jau? Dar liko dar vieną lydeką ir dar 10 ešerių pagauti. Galėsim važiuoti namo.
Kesta gan ilgai, tai nemažas gylis. Gerai, kad žuvis net pirmų metimų. Reiškia, kad pagausim daugiau. Pabandom įvairių pravedimų. Taip, paerzinti pabandomą. Jaugi čia šerių nebus. Matysim, gal vėliau pabandysim pakeisti sistemą. Masalus tai aišku pakeitaliuosim. Ir keista, kad šerių nėra. Ką turim? Taip. Turim pagalą dabar. Ai, ai, ai. Gal pabandom pakeisti masalą. Bandysim tokį žuviuką. Ryškų. Žinau, gal dar ryškų uždėjau. Yra. Taigi ne vėl lydėt. Jo. Tu turi vėl lydėkioką. Lydėkiukų. Lydėkų diena šiandien. Nu ką, dar viena gražuolė. Bandė žuviukų. Liuks. Ką, lydekų. Kaip sakant, įvykdėm planą. Bet kol kas ešerių, tai nežinau, kur jų ieško. Nu, teks gal eiti dar. Gal čia jų tiesiog nėra. Paleidžiam lydekiuką antrą. Liuks. Aišku, čia gali sakyti, ką čia tokie nusprogė lydekiokai. Bet kai traukė su plonu valu ir su dantų krapštuku, gerai neįžeidinėsiu meškerės. Su lengvu liaunu ultralaitu. Tai ir tokio žuvis tokią dieną, tai yra tikrai smagu. Tai einam toliau gaudyti. Kol kas vabaliukas ir žuviukas Nemo pasiteisino. Bandysim gal dar kokį masalą pakeisti, gal netgi sistemą pakeisti reikėtų. Bet nežinau, ar čia, ar kažkur paėjus toliau. Nes realiai čia ne vieno ešerio kebimo. Gal jų čia nėra. Aišku, pasikiršiau didesnę tą lydeką. Pažiūrėk, kiek čia man būtų. Jaučiu nueitų su visku. Nes turiu užrišęs fluorokarboninį pavadį. 0,30. Bet manau, gera lydeka nueitų su viskuo. Bet tikimybė yra, kad ir gal nenueitų. Na, jeigu gaudysi vien lydeka šiandien, tai... Įdomu bus. Bet ne. Jeigu ką nuvažiuosim į Senvagę, ten tikrai ešerių prigaudysiu vienoje vietikėje, žinau. Pabandysiu dar pakeisti masalą. Ir jeigu nieko, tada jaučiu judėsiu tolyn. Bandysim kitoje vietoje tada. Manau, pavažiavom toliau. Kokį gražią vietikį atradim. Stalo, šešlikinė, viskas paruošta. Tik ne
neaišku, ar čia irgi bus kažkas. Tuoj pramesim. Žiūrėsim, aišku, čia valčiai labai gerai įsileisti. Nu, tiltas matos. Vyksta šakų valymas. Gerai, kad jos nėra iš viso pilno medžio, tai galima išsitraukti. Žinau, ant šito neturėjau nekibimo. Pabandysiu pasikeisti masalą. Gal bus geriau. Nu, varau tolin, nieko gero čia. Nu, visiškai nieko. Įdomiai. Pabandysiu dar sistemą pakeisti. Jeigu ir tada nieko, tada važiuosim į kitą vietą, į Senvagę. Ką, nieko gero. Nepavyksta man iškrapštyti. Nu ką, atvykau prie Senvagės. Yra viena mašina. Mano bolidas per pelkes, kai atrodo. Oje, vaje. Ten, kaip suprantu, jisai gaudo mano vietikiai. Nu, bandom eit, žiūrėt. Nu, mūsų vietikiai. Kai smigo koja. Jis nebuvo gražiai čia. Va. Čia va bandysim. Ką bandau vėl? Su gintariuku. Filmuosiu su viena kamera, nors gal ir būčiau pastatęs, bet labai sudėtinga. Čia yra nemažai kliuvinių. Ha, ne kliuvinys čia buvo. O degos nebėra. Pirmas metimas ir odega atete. Jau, neblogas ženklas. Neblogas ženklas. Kadama su lačiupu. Ir nukanda.
kliuvo. Persidariau sistemą. Ką bandysim. Bus. Pagaliau gal ešerį ištrauks. Tai čia galima. Darim klijuoti. Dar reikia mums 10 ešerių pagal. Su lydekom, kaip sakant, susitvarkėm. Neblogai. Tai dabar ešerys. Pirmas. Eik tu savo. Eik tu savo, nu. Ta prasme. Ne juoktis, ne verkti. O čia tai ešerys monstras. Eina savo. Nu ką, pirmas ešerys. Ulele. Na, jeigu taip toliau bus įdomiai. Su tokiais ešeriais. Pirmas yra, bet to ir lietaus bus, atrodo. Ginkim biškį labiau parizinti. Nu, kol kas netidarau ešerių kibimo. Matyt, ne ešerių diena šiandien. Nu, pasikeičiu vėl masaliuką. Šitokio. Vėl lietus. Ai, ai. Kaip tik aš ešerių žvejo, taip aš gaunu lietaus. Kaip ten tiesiai man išrūmus įnešė. Eina savo. Viskas. Ką? Aš kaip labai skersai numečiau į krūmus. Ką padaryti? Vėjas labai užnešė. Blogas metimas. Kainavo vieną švinelį ir kabliuką sumasau. Nu, ką darysi? Aš kaip mečiau vėjas užnešiant ant šitų šakų. Ir nutraukėme. Tiesa, masalą pasikeičiau vėl. Išdėjau babką liktai. Nu, kaip pratrauksiu, parodysiu. Mėginiu visus masalus iš eilės, nes niekaip nepraraunu už tų ešerių šiandien. Va tokį užsidėjau. Motor pepper oil. Koks drabasteris. Pagausiu dar šiandien ešerių ar ne? Kaip mėlynuoju. Čia rems kliuvinys. Ir vėl lyja. O aš ir kaip neįkalbinu, kaip taip neįkalbinu. Žodžiu. Vienas ir kitą vietą dar perėti. Šiandien jų nėra. Ką, atėjau į kitą vietą? Į
baisus purškia. Nu ką vėl. Bandom, grįžau vėl į tą pačią vietą. Žodžiu, bandom vėl sistemą pakeičiau. Nes kaip mečiau pirmais, tai nukandu. Tai bandysiu vėl taip pat. Gal kaip nors išviliuosim kelius dar ešerius. Žodžiu, va tokį mes turim lietų dabar. Nu, neblogai lyja. Nu, kažką turim įdomaus. Kažką turim įdomaus. Eina jau. Lydeka gera. Arba geras išrys. Pamatyti. Eiku. Va tik nepabėg. Ką šia tokį paskabinu. Svarbu kamerą neįsikrauti, nes rodi, kad baterija baigia išsikrauti. Ne, tiek dar reikėjo paimti. Čia tai geras. Gerai, kad grįžau. Eik tu savo sūtą laidų tokią, mamička. Tu nafik. Kai gerumo. Mano didžiausia lydeka. Yeah! Belenkas. Ką? Mano didžiausia žuvis, lydeka. Į ekraną net netelpa. Kiek emocijų suteikia. Neturiu svarstyklių, bet paieškosiu, gal pamatuosiu. Septyni centimetrai. Nešam paleisti.
Kiek emocijų tai. Kaip smagu. Žodžiu, diena tokia sunki. Kaip minėjau pradžioj, kokia diena šiandien? Lydekinė, ešerinė ar sėdėt namie? Patys matėt. Ko tik nedariau. Toks nususios ešeriukas ir trys lydekos ir viena vainikavo visą mano šiandien dieną. Rekordas lydekos mano. Vis peiliukai ir šiandien nu žiauriai čia buvo gerai. Net nesitikėjau ant tokio mažo masaliuko. Tai va, 7 cm. Gaila, neturėjau svarstyklių, būčiau pasisvėręs, bet bent pasimatavau. Liuks. Kai smagu, negaliu. Ir va iš ten tos vietos išėjau, nuėjau į kitą ir vis tiek mane kažkas sako, grįžt tenai, žinai. Atgal nuėjau, bam, ir. Kai smagu. Žinau, lydekistai sakys, eik tas durnelis čia džiaugias, ta lydeka. Kiti per dieną pridaužo tokiu, bet kaip man, kuris tik įsibėgėja ir įsivažiuoja su ultralaitu. Dar paminėsiu, čia yra su ultralaitu, su mikromasaliukais. Ten kiek ten? 2,5 colių vabaliukas. Ant 5 gramų. Tai va. Ačiū tau, senvagė, kad padovanojai man mano asmeninį rekordą. Tiesiog. Dar visas drebantis esu. Aš galvau, kad tik nenueitų jinai. Mačiau tik vos į lūpas kraštą įkabinta buvo. Eina savo. Čia kol atsinešiau galiuką ir iškrito kabliukas. Gavau šiandien lietaus, vėjo, visko. Jau buvau susinervinę šiandien galo. Kai čia atvažiavau ir tokį nususiusi ešerį pagavau. Tai va. Tai va, mėlėjai, pasiliekam 10 ešerių kitai žūkliai. Manau, gal bus geresnė. O šį kartą pasitenkinsim lydekų žūklę. Viską matėt. Masalus matėt, kokius dėjau. O šiaip tai esmė tokia, kad važiuoji, bandai, keiti ir kažką atrandi. Nėra taip, kad van šito ims ir kips. O visą dieną kiek prakeičiau masalų, tai nu ką. Jis, emocijų pilnas dar. Tai va, ant šito užkibo šitas mūsų lydekionsas. Čia buraška. Dropšotinis kablys. Ir va. Toksai va. Gintaro spalvos. Nežinau, jau vakaras. Kamera sunkiau be fokusuoja. Tai va. Ant šito užkibo. Ką dar šiandien bandžiau. Na va dar. Tai va, kai atvariau į tą vietą, kai buvo, žinau, iškilinto metimo irgi ant tos pačios sistemos, man buvo, kad nukandova. Na, nukando. Tai gali būti, kad tas pats lydekas ėmė. Aš dar taip pagalvojau. Tai va. Paskui persidariau sistemą, mėčiau, nieko. Paskui nuėjau kitą vietą ir sakau, ai, reikia grįžti dar pabandyti, pamėtyti,
pasikeitus vėl sistemą, galvoju nukando, galvoju gal ta pati sistema suveiks. Tai taip kažkaip stebuklingai matyt ir sudirbo. Ką aš dar šiandien bandžiau, tai šitą, ten šito pagavom vieną lydekikę, prieitam telkinį. Ką aš šiandien dar bandžiau šitą. Bandžiau šitą. Šitas man tai žiauriai patinka, toks drabasteris. Tai va, bet pagrindas buvo tas gintarinis. Tai va, tiek šį kartą. Mūcijų tai žiauriai turėjau gerų. Ai, tiesa, visus šios masalus, ką naudojau, galite rasti www.luckytackle.eu parduotuvė internetiniai. Ten visus guminukus rasit, ten tikrai pasirinkimas didžiulis. Ir šitus masalus, kuriuos naudojau, taip pat rasit, aš įdėsiu į aprašymą. Ir tiek, važiuoju namo, jau tamsta, jau tamsu, tamsu. Būtinai prenumeruojam kanalą, spaudžiam laiką. Ir tiesa, 10 ešerių, 9 ešeriai. Nu, tai būne 10 lieka kitai laidai. Pabandysiu, galbūt gražesnis oras bus ešerinis, nelydekinis. Tai va. Tik žinių. Bye bye.